Tvarko, sveiki visi, kas žiūri šį video. Su Virginijos sėdžiu su... Jolanta. Su Jolanta ir esam taip pasipuošę šventiškai, nes šiuo metu esam Turkijoje, Jevgenijų Šerniš mokymuose. Na ir aš tiesiog pasigavau po kiekvieną iš stovyklos dalyvių ir kalbinu, nes įdomu sužinoti jų nuomonę apie pačią saviugdą, jų kelią, kurį jie nuėjo, kaip jie atrado Jevgenijų, ką duoda šie mokymai. Ir bendraja, na, bendrai iš vis, kas yra jiems savigdu, ką tai reiškia ir kaip tai pakeitė jų gyvenimus. Tai konkrečiai, Jolanta, kas tu esi, iš kur, ką tu veiki gyvenime, kiek to metų? Aš esu iš Kretingos, man 38. Mhm. Aš gyvenime daug ką, kaip ir daug ką veikiau, bet tokios konkrečiai savęs, galim sakyti, ir nėra daug. Mhm. Todėl radau mokymus ir dabar labai džiaugiuosi. O ką tu veiki, ką tu darai, ką, na, prasme, darbas tau koksai? Jo. Mano darbas yra su žmonėmis, mhm. Dirbu turizmo srityje. Aha. Tai matau, galbūt tiesiog daug įvairių žmonių yra, ir turtingų, ir mažiau turtingų, ir tiesiog man vis kildavo klausimas, kaip jie gyvena iš Lietuvių, kaip jie bendrauja, kaip jie auga, ir man tai buvo tiesiog irgi išeiti iš tos rutinos ir sužinoti ko daugiau ir atrasti ir save, kaip ir save pradėti keisti, realizuoti, ką man daryti. Jo, jo, suprast, taip. Gerai, o tai tada ir perinam prie mūsų kito klausimo, tai yra ta saviugda, kodėl tu pradėjai, kodėl tu ją pasinėrėjai. Na, iš dalies tu atsakėjai, tačiau galbūt turi kažką pridurti. Taip, nes tiesiog atsibodo ir ta monotonija, ta kasdienybė tokia ir norėjosi kažko daugiau. Mhm. Ne vien tik tai, kad baigti mokslai, yra darbas ir kas toliau. Tai tau nepatiko, neužteko to, dar kažko reikia? Reikia daugiau, norisi kažko tikrai, kad ne vien tik tai užsisėdėti ir tą rutiną, ir kaip visi ten šeima, vaikai, mokslai, nu, to, toks. Mhm. Bet norisi to augimo, kad ir vat, būti kažkom labiau naudingu, reikalingu ir daugiau galbūt ir tų aplinkų žmonių tokių laimingesnių, ne vien tik tai vat, problemos ar ten... Taip. Ir ką tu... tokia pasinėrė į rutiną ir visi apie tą patį kalbą ir niekas nesikeičia. Ką, kaip tu pradėjai domėtis, ne, tais visais mokymais, tai ką tu darai? Ar tu knygą skaitė, ar tu YouTube video įrašų žiūrėjai, ką? Nu, koks prieš tau kelias? Prieš tai tiesiog daugybė straipsnių, internete daug iškojama to informacijos. Pradėjau daugiau, kad ir save analizuoti, kodėl aš čia taip, kodėl, galbūt kodėl aš pasirinkau taip, kodėl čia su mano šeima taip, apskritai, kodėl aš esu čia ir kuo aš galiu būti naudinga ir kodėl taip, o ne kitaip, o ne? Ir galbūt va, tas ieškojimas visą laiką, nu ką čia aš galėčiau dar tokią, nu kaip man pasirinkti, ar čia geriau, ar ten geriau, tos nebuvo... Gal žinojama daugiau tos strategijos, nu, ko reikia daugiau, kaip pasakyti. Sužinot, patirti. Taip, nu, to greičiausiai atsakymo, to ieškojimo, kur koncentruotis, kur atgilintis. Tiesiog į ką, ne, susitelkti. Galima sakyti, krypties? Krypties, vat savo ne to, ko reikia, ko kiti nori, o savęs, daugiau realizuoti save, kad daugiau, vat, kaip ir dabar, kad mes ir išmokom, kuo mažiau negatyvo, daugiau koncentruotis į tą ir į pozityvą, kad būtum naudingas, kad mokintis, kuo daugiau žinių ir kaip visą tai viskas kyla laiptelis. Ok, tvarko. Ir kodėl tau buvo negana va, tos informacijos, kuri yra internete, va, tų nemokymų? Ko tau trūko iš jų? Galėjai sėdėti, žiūrėti, bet ne, tu net čia atvažiavai, ne, iš Lietuvos net į Turkiją atvažiavai, ne? Tai ko tau... Taip.
Kodėl? Nes... Ir koks skirtumas daro tau? Tarp mokamos ir nemokamos? Ne, nu tai čia jau, čia konkrečiai, čia viskas, čia gali ir tiesiogiai užduoti klausimą, bus atsakyta, viskas paaiškinta, išsamei ir tiesiog daugiau, nu tai daugiau vat ir yra, kad viskas yra apimta ir tie patys ir santykiai, ir finansai, ir žinios, asmenybės, kaip savęs vystymo, ir viskas į vieną, ir tiesiog subalansuotai, kad galėtum, nu, kad visur iš tikrųjų reikia pasitobulinti, kad galėtum kažkaip aukščiau kilti. Neužtenka vienos krypties, vien tik tai aš, ir kad tie santykiai atsiriame į materialumą, ten kad materialumas kiltų, reikia vėl ir savęs kažkokios realizuoti. Mąstyti, galvot. Būtent, kad teisingai ir jėgai nesako, aš noriu, kad jūs išmoktumėt visą laiką mąstyti. Ne taip, kaip anksčiau, kad ai, neaišku, nežinau, ir ten įsijungiau filmą, žiūriu vieną tašką ir nieko nenoriu. Viskas jau baigėsi nartį. Ir tiesiog pradedi jau galvot, kaip naudingai išnaudoti visą tą laiką. Gerai, tvarko, bet tai tu išvardinai tas temas, ne? Ar santykiai, ar materialumas ir panašiai, tai jų pilna internete ir tikrai daugybė vaizdo įrašų nemokamų. Bet taip, kas va, nežinau, man įdomu? Užkabino, jisai tiesiog taip aiškiai viską, man priimtina tą kalbą, išsamei, aš tiesiog jį supratau, aš pajutau, kad man įdomu, mane, tiesiog aš nebegalėjau sustoti. Jeigu vieną dieną klausau, kitą dieną, ne, tą pačią temą galiu ir tris kartus paklausyti, kol man tikrai dais, kol suprasiu ir man patinka intensyviai tiesiog ir jo ir klausytis, ir iš jo mokintis, ir pritaikyti, ir jisai... Tai tau norėsi, tai tuose mokymuose norėsi tau konkretumo daugiau, nes vat, kaip va čia su kažkuo kalbėjau irgi, tai YouTube, žinai, gali žiūrėti ir žiūrėti ir žiūrėti ir žiūrėti ir gaudyti po žernelį tos informacijos. Taip, bet man norisi greičiau daugiau dabar ir nelaukti tiesiog, nerinkti, o tiesiog jau pradėti daryti ir taip, pritaikyti. Gal supakuota, taip, ne? Supakuota ir tiesiog jau daryti. Aha. Ne vien tik tai, kad sėdėti, klausytis čia vieną kitą video, ne. Norisi iš karto, greičiau, dabar. Veiksmo, ne? Veiksmo jau. Supratau. Ir tos, vat, jis dar tą veisą veiksmą, kad daryti, jisai sukoncentruoja, kad nesimlaškyti, nesimėtyti, ne? Progresas, koks jisai, vat, kai pradėjai mokytis? Progresas tavo gyvenime, tai yra tavo kaip asmenybės, kaip Jolantus. Pati jaučiuosi daug ramiau, nebėra to tokio didelio, jau valosi ir tas chaosas, ir tos emocijos, ir viską kažkaip, kaip atsimerkiau, žinu, pradėjau visai kitom akim žiūrėti, taip. Į tėvus, į draugus, į apskritai į žmonių santykius, į visą tą pasaulėžiūrą, kad... kokia ta informacija, kaip tą informaciją dar atsirinkti, kuri naudinga tau, kuri ne, yra, kad... Tai čia reikau, mąstymas tavo, ne toks... Ir mąstymas, bet ir mano pati būsena. Va, norėjau paklausti, būtent tavo kaip ir būsena, ar net tavo, žinai, galbūt net charakterio bruožai kažkokius, ar kažką įsiugdėj naujo, ar galbūt apšlifavai tuos senus, tokius, žinai... Dabar kartais tikrai tos emocijos tvarkosi, prieš sakydama būna, tai tikrai pagalvoji, kad ką tam žmogui pasakyti, kad su meilė, kad nesigautų tokia, nei įtampos, nebūtų ramiai ir tiesiog, o pati, tai jau vat, atrodo, jau norisi iš tikrųjų ir kažką veikti, daugiau daryti, jau labiau ir save taip atrandi, kad tikrai čia šiandien reikia tą padaryti, kad netidėlioti, svarbiausia, nebetidėlioti. Taip. Tai čia vienas iš tų, ne? Vienas iš tų, taip, ne rytoj, ne poryt, čia ir dabar, tiesiog ir tą planavimą. Planuoti laiką. Dėliotis, pagal svarbą užduotis. Taip, tos prioritetus, kaip jisai ir mokino, būtent prioritetus susidėlioti, kad jau nebesimplaškyti šoną ir viskas klojasi kažkaip jau. O gali pasakyti, kas tau dabar prioritetas? Tau dabar, vat, praeštus mokymus. Kaip jie pasikeitė? Sakykim, na, prieš 2-3 metus, ne, kaip ten, kada apie Evgenijų sužinojai, jeigu kalbam dabar? Prieš metus. Na, tai prieš metus, kokie buvo prioritetai tada ir kokį dabar? Kad tas
patinginiavimas, toks išsisukinėjimas, atidėliojimas tikrai buvo. Ir dabar jau viskas, jau ir dabar ir žinias atsirinki, kurios tau naudingos, kurios ne. Ir su žmonėm netgi bendravimas, kurie atima iš tavęs daugiau energijos nei duoda. Ar tau tai naudinga tom temom kalbėti ir tiesiog grįžti šiaip sėdėti laiką. Tai jau norisi. Jo, visai kitaip. Kitaip. Aha. Tiesiog jau naudingiau, kad ne šiaip apie... Tai prasme, laikų leidimas dabar tau įgavo prasme, kad tai būtų prasmingas. Man laikas pasidarė svarbus. Supratau. Svarbus. Tiesiog matau ir tikrai, vat, ir minėjo ten galbūt ir kolegės, kad jauniems žmonėms šie mokslai būtent... Jie nėra ilgi, nėra tikrai nei ten didelė tokia suma, kad neįmanoma būtų įsigyti jų. Tikrai geriau kuo anksčiau sužinoti, koncentruotis ir paskui pildyti savo žinias, kad tik kuo mažiau ir tų klaidų ir didesnė koncentracija į save, į savo tikslų, savo savirealizaciją būti tokiam laimingesniam. Nu, tikrai kuo anksčiau, tuo geriau. Nes paskui kuo daugiau tarakono, daugiau darbo reikia įdėti, išsivalyti. Nu jo, tai, jo, kuo daugiau dėlsi. Tai man dabar tas laikas toks pasidarė iš tikrųjų svarbus. Gerai, tvarko. Kągi, sekantis klausimas, tai kaip tos žinios, ta informacija tau, kuria dalinasi Evgenijus, kaip ji tau? Nu, man tikrai. Kartais buvo tokių momentų, kad net... Galvojau, čia turiu klausimų, bet jau reikia paklausti ir kažkoks toks suvokimas, tai aš jau žinau, belieka tik daryti. Nu, tai jis pakankamai tikrai viską aiškiai išdėsto, jei neaišku, gali dar kartą paklausti ir tikrai jisai prives iki to, kad tu pats suvoki. Niekas nedėlioja taip konkrečiai, čia tau būtent pritaiko taip ir taip. Visą laiką jis priverčia tave mąstyti. Ir būtent mąstyti tau priimti tą tokių suvokimų, kad tu netgi pradedi jausti, kad tikrai va, taip, juk aš žinojau. Tai nu, ir, taip, ir va, taip, tas toks, taip. Nu, nežinau, man tai tikrai yra labai toks atradimas ir nežinau, kol kas nenoriu nieko tik susitvarkyti. Supratau, tai tau noras, ne, tiesiog įvesti tvarką tą pas save tam gyvenime, vidinimu, ne? Vidiniam. Ir tą dvasinį tokį sutvarkį, ir dabar tas požiūris, tas daug lengvesnis yra, balansavimas. Jau einas į balansą. Būdavo, kad čia viskas tai blogai, čia jau gerai, ne, dabar taip jau taip lengva. Stabilizuojasi, taip, ne? Taip, stabilizuojasi. Aišku. O, sakykim, vertinant Evgenijų, ne, skalėje, vat, nuo 1 iki 100%, ne, kiek vat duotų? Čia vat kaip ir su Nijolė kalbėjom, tai sakykim, jeigu duodi mažiau, okei, tvarko, tikrai sakyk drąsiai, bet tada pateik ir alternatyvą, kad žmonės galėtų, žinai, pasirinkti. Man šiuo momentu tai kaip ir 100%, nes neturiu su kuo daugiau palyginti. Jeigu ten sviruotų, galbūt vienas arba du, bet tik tai tikriausiai dėl mano pačios, jeigu aš kažko neprisiverčiu savęs jo paklausti ar ten netrandu. Nu, tiesiog mano jau čia būtų ta tokia problema, jeigu aš kažko nežinau, nes jisai visakam turi atsakymus. Ir tai, nu, tai tiesiog nežinau, tai sutara. Gerai, tvarku. Ir apibendrinant, kažkiek ir pasikartosim, bet vis tiek man norisi užtvirtinti, kaip tos žinios, kurias duoda Evgenijus, padeda tau gyvenime? Nu, kad kilti aukščiau, tai tikrai, nes jau sugrįžti tą būseną nebenoriu. Ir tiesiog jau tikriausiai nebeįmanom. Nes jau viskas, tiek požiūris pasikeitė, kad nu, visur. Ir santykiuose, ir tiek su šeima, su draugais, su žiniom, darbu, pinigais, su visko, jau dabar atsirado toks suvokimas visiškai skirtingas, nu, nes to reikia. To reikia mums visiems ir aš manau, kad tikrai ir turėsiu norą ir galbūt po kažkiek laiko netgi ir pakartosiu tą kursą. Nes kažką matyt
daugiau supranti ar mažiau, bet kai susiduri jau su gyvenimiškom situacijom, tai dar atsiranda klausimų. Ir vis dar norisi dar to tokio, nu, vat, kaip čia išlaviruoti, kaip čia kur tą suvokimą atrasti. Taip. Ir išjausti. Gerai, tvarko. Ir paskutinis, tai tiesiog būtų tavo rekomendacija visiems, kai žiūri šį vaizdo įrašą, tiesiog kodėl jiems, ar jiems verta būtų ateiti čia, jeigu taip, tai taip, kodėl, jeigu ne, tai taip pat kodėl. Nu, jau 100% verta. Neužtenka vien tik, kad sakyt, kad aš žinau, ten planavau savo tikslą, bet va, jeigu ten kažkur gerai, kažkur bus vis tiek. Vis tiek spraga, jei nesantykiuose, tai material, finansuose, jeigu ir netgi finansai geresni, vis tiek turi būti kažkur tas balansas ir aš manau, kiekvienam to reikia praeiti. Mhm. Tikrai ir labai labai naudingi. Jaunesniam, vyresniam, jeigu netgi galbūt vaikai užauginti, jau viską atrodo ir žino ir turi, bet vat nebežino, kaip, ką veikti toliau, taip. Tikrai būtinai gali ateiti ir atras. Tikrai bus apie ką pagalvoti ir ką nuveikti dar. Gerai, ačiū to. Ačiū jums, ką patiko, dalinkitės, laikinkit, arba jeigu turit klausimų apie mokymus, rašykit komentarus. Iki.